Tai jau, kai užstumai, kad norėjai apie fotografiją pasiklausyti, tai galiu papasakoti. Tai jo, tai čia prieš tai buvusioj serijoje. Aš taisiau dumplinį fotoaparatą ir už tai gavau prizą. Prizą paskutinę akimirką sugalvojau kaip pimpint, bet kol nebuvau sugalvojęs, mano planas buvo laimėti antrą kartą, kad nereikėtų pimpint ir turėčiau dar mėnesį. Tai aš turiu jums dabar parodyti tą Kijevą, kurį prie praeitą mėnesį pirmą kartą rodžiau. Lygiai va, jis yra tas pats, jis yra išardytas ir aš tikiuosi pataisytas, nes man biškį sumovė planus laboratorijoje ir neatsiuntą nuotrauką. Tai tuoj aš pajungsiu prezentaciją ir viską jums papasakosiu. Prašau, Kijevas 60 su objektyvu bėga 12B. Čia beje pasirodo yra mano šeštasis pristatymas Makerspace. Aš nuėjau į projektų folderį ir biškį nustabau, nes aš pirmą kartą atėjau praeitą sausą ir progresas visai nieko. Tai judant toliau, trumpa informacija apie fotoaparatą. Mano konkretus modelis yra iš 89 metų, nes ant jo yra išmuštas serijinis numeris, pagal kurį galima pažiūrėti. Jis yra visiškai tikrai nepiratinė kopija Pentacon 6 fotoaparato. Ir ką kopijuojant žmonės padarė gerai, jie nepakeitė lens mounto. Tai yra, jis visiškai atitinka tipo P6, ir jeigu aš vešiu kokį kitą lešį, kuris tinka Pentagoną, aš galėčiau uždėti ant Kyjevo ir sėkmingai naudoti. Tai jeigu man tiesiog ateity kažkada pritrūks dar ką veikti, tai va, galėsiu į bėjų pasižiūrėti, kokių yra variantų. Tai aš jį nusipirku. Tenkite. Taip. Bye. Tai grįžtant prie fotoaparato. Problema su jo buvo, kad viena iš užuolaidėlių nevaikščiojo ir objektyvą buvo užaugęs grybus. Tai kadangi aš labai jaučiau tokį įkvėpimą ir norą kažką sudėtingesnį suveikti, tai vat man pažįstamas pasiūlė, sako, gal tu nori nusipirkti šitą papigiai ir pabandyti kažką su jo padaryti, nes nu, ganėtinai stambus fotoaparatas, sunkus, viskas turėtų būti normaliai prieinama, o jeigu sufeilinsi, nu, turėsi ant stalo kažkas sunkesnio pasidėti. Tai jo, tai problema buvo, it doesn't work as intended. Solution, I fixed it, I think. Tai čia yra tokie keli kadrai, kur matės pačiam objektyve, kiek buvo visokio purvo prisirinkusio. Ir pats fotoaparatas iš vidaus irgi matėsi, kad nelabai gerosios sąlygos įgyveno. Tai jis buvo ganėtinai pilnas dulkio. Tai kol aš jį ardžiau, aš jį tuo pačiu ten, ką išardau, ten ir išvalau principų variau. Tai iš tikrųjų čia yra nuotraukos iš lešio ardymo dviejų sesijų. Nes aš jį išardžiau pirmą kartą, išsiaiškinau, kaip jis veikia, pasižiūrėjau, o paskui antrą ardymą dariau jau, kai gavau tą įrankį, kur mato dešiniai. Tas yra atskiras specialus toks dalykas skirtas lešiams, tai aš pagalvojau, jeigu aš ateityje daugiau to užsiimsiu, tai kodėl čia neparsiputus iš AliExpress'us, ganėtinai greitai atėjo. Tai ką aš supratau jau išardžius lešį, kad nesvarbu, kas yra internete parašyta apie tam tikrą daiktą, visada yra šiokia tokia paklaida tavo konkrečiam modelį ir viskas neveikia 100% kaip kažkas intikė padarė. Tai buvo šiek tiek irgi aiškinimosi ir bandymo atsekti, kas būtent yra pas mane. Tai iš tokių dalykų, kur aš galbūt norėčiau pabrėžti, tai yra va šitas va stripukas, jis toks nu, neryškiai matosi šitoj konkrečiai nuotraukoj. Bet jis prisijungia prie pačio fotoaparato ir tu gali tenais diafragmą judint su jo pagalba. Nes jis susijungia su šito visų daikčiukų, kuris čia viduje vėlgi, aš nelabai geras nuotraukas padariau, bet judina patį diafragmos čia tą tokį, net nežinau, bėgelį, ne bėgelį. Tai va, tai jis buvo atšokęs, jis mane vaikščiojo, tai aš jį perrinkau, surinkau. Šitas mažas stripukas iš vis net nieko nelaikos, jį tiesiog reikia pridėti ir prispausti, ten yra spiruoklytė. Tai keli ardymai buvo iš serijos, aš surinkau viską atgal ir tada radau jį ant stalo. Tai jo, tai žodžiu, buvo keli tokie momentai, kad fuck, reikia vėl iš naujo viską ardyti. Tai jo, bet gera praktika už tai. Jo, mintinai moku. Tai va, čia yra atskirai tas lens panel range toolas, kuris yra reikalingas tam, kad išsukinėt stiklus iš lešių, nes ten yra ganėtinai viskas su tai padaryta. Galima lygiai tą pat padaryti su vos ne žirklėm, jeigu esi drąsus, bet yra tiesiog atskiras įrankis. Žiūri, visi juokinti Aivarą ir man pačia juokinga pasidaro, nes jau mano pirmi bandymai išvengti pirkimo šito daikto buvo biški tragiški. Tai va, jis turi krūvą visokių galiukų, ten galima ir su adatėlėm įsikišti kažkur, įspausti tokie kaip atsuktuviukai, ten nu, žiūri patogu, iš tikrųjų vertėjo visai man prasisūsti. Tai va, o tada prasidėjo jau pačio fotoaparato ardymas, aš radau video YouTube'ai, kur bičiukas ganėtinai išsamei
paaiškino, ką jis darė, pas jį problema buvo ganėtinai paviršutiniška, tai jam pasisekė, kad jam tiesiog pakako nulupta viršutinė dengta ir tas, kas jam neveikia, buvo jau čia pat, mano atveju problema buvo dėja giliau. Tai aš viską dariau pradžiau, kaip jis sakė, kur sakė, va, čia, kadangi yra plomba tokia, nu, mano kaltė, kad nufotkinau jau ją nulupus. Prieš mane į kitą fotoaparatą nieks nebuvo lindas pasirodo, jinai visiškai čia buvo užcementuota. Tai sakė, va, ar tai plomba pradeda birėti visas pusės tas, nežinau, ta medžiaga, iš kurios nepadaryta yra. Tai tipo, užsidengit su kokia kortelė ar su kažkuo visą šitą vaizdo ieškiklį. Ir aš sąžiningai bandžiau tą atlikti, kaip jis darė, o paskui supratau, kad ten viduje dar daugiau šiukšlių ir ten nelabai ką pakeisiu iš tikrųjų. Tai va, tai ką reikėtų galbūt pabrėžti apie patį fotoaparatą, tai kad jo yra dvi, taip sakant, dalis. Kairioji pusė yra visi išlaikymai ir ten yra toks būgnelis, kuris nustato ir ten yra 1000 sekundės. Ar 1.50, ar ten tas bulbas vadinamasis, kur kiek paspaudė mygtuką, tiek jis užuolai, bet ar laiką atidaryta. O dešinioji pusė yra jau paleidimo mygtukas ir visas būgnelis, kuris atsakingas už juosto sukimą, kadrų skaičiavimus. Ir čia dar toks įdomus dalykas, kad kai atidarai galinę užuolaidėlę, tą dangtelę, atšoka skaitliukas atgal į raidą N. Tai fotoaparatas supranta, kad juosta buvo išimta, ten viskas mechaniškai yra daroma. Ir jis atsuka automatiškai šitą būgnelį atgal. Tai kadangi čia yra rusiškas fotoaparatas, tai N yra kaip nauja juostelė, o K yra kaip kanėts, kaip pabaiga juostelės, kad tu netyčia ten neįsijaustum per daug. Tai va, tai judant toliau. Jo, čia yra tokia viena sąlygina nuotrauka, kur matosi, kad viena užuolaidėlė eina, nes čia ne iki galo užsuktas gaidukas, o kita sėdi ten kažkur viduje ir nesirodo. Ir jinai kažkur ten buvo užstrigus, aš bandžiau gražiuoju visai ten, kiek manau, ją iš ten iškrapštį. Man niekas nepavyko, ir aš bandžiau atsukti, kas man leidosi atsukti, nelendant per daug į vidų, nes aš vis tiek galvojau, čia yra mechaninis daiktas, man nepažįstamas. Tas visas schemas aš radau išbraižytas, kurios, kaip ir sakiau, ne visai nepilnai atitiko, ką aš čia turėjau. Tai aš iki paskutinio momento dėlsiau išėmimo mechaninės dalies užuolaidėlėm iš pačio korpuso. Tai atsusukau visus manomus tik tai prieimus, ten kažkokius hečius, dar kažką ieškodama, ką čia dar galima būtų pabandyti buknis. Nu, bet man nieko nepavyko. Tai tuo tarpu va, stikliuką išvaliau, ant tiek išvaliau, kad nesusipokusavo ant jo. Buvo atvejis, kai aš bandžiau ten kažką irgi tokio labai protingo vakare po darbo padaryti, bet atėjo katė ir darbas tom pasibaigė. Tai va, tai labai pravertė, kad aš puikiai suprantu ir skaitau kvadratinės raides, nes čia yra dėja vienintelis dokumentacijos dokumentas, kuris yra, ir jo informacijos pakanka tik iki tam tikro lygio. Ir aš jį pirmin atgal skrolindama, aš turėjau ant dviejų ekranų, nes pačioj pradžioj toje knygutės yra aprašyta, ką tu nori padaryti, su koordinatėm, iki kokio brėžinio tau reikia nueiti ir pažiūrėti ant kokį skaičiuką. Tai buvo žymiai patogiau ant dviejų ekranų atidaryti dvi kopijos dokumentą, ant vieno, ta prasme, ten tą visą paaiškinimą kurai, o ant kito patį paveiksliuką ir tada prieš tave pasėti fotoaparatą ir suprast, kad pas tave ten netitinka šiek tiek schema. Eilinį kartą tai čia buvo tiesiog normalus ir neišvengiamas dalykas. Ir aš į savo smagiai knisau, su Giedriaus irgi ten dalyvavimo, gal kokias dvi savaitės, taip pat po darbo, po kelias valandas vis kažką tenais bandydama rasti. Kol aš paskui nesupratau, kad tai, ką aš bandau padaryti, vis dėlto reikalauja nueiti į Uncharted teritoriją, kuriai schemos nebuvo. Tai viską, ką aš apie tai žinojau, kad jeigu išsukt paleidimo mygtuką, turėtų viskas pradėti judėti kitaip. Tai aš labai bijau, kad aš ten kažką sujauksu, nes jau vieną kartą išsukus varžtus ir pabandus tiesiog tą vidurį pakelt, aš išgirdau tą baisiausią įmanomą garsą kažkur atsileidus spyruoklę. Kurios aš nesu mačius ir aš nežinau, kur jinai jungiasi, bet kažkas vidu jau atšoko. Ir kol aš tą fotoaparatą prieš tai porą savaičių maigiau, aš jį tikrai labai daug užsukinėjau, tai aš mintinai žinojau garsą, kokių garsų jis turėjo užsivest, kad žinot, kad kažkas tenais jau dabar nebe taip. Tai žodžio, jo, čia yra keli kadrai, kad reikėjo nulupti tą dirbtinę odą. Ir po ją, kaip schema ir sakė, nemelavo, buvo du varšteliai, aš juos išsukau. Tai čia va matosi jau išėmus mygtuką, tas toksai grinai metalo gabaliukas, kuris man trukdė prieš tai viską išimti, aš išlupau. Ir jo, we got ten. Tai nuo ten buvo viskas žiauriai paprasta.
po visų šitų knisimų jau čia buvo paprasta, kai tu gali ją apversti, užtinkojom, ten pažiūrėti, prapūst nulkes, pasižiūrėti, kas su ko susijungia ir taip toliau. Tai po šiek tiek, gerai, ten jau daugiau nuotraukų net nebuvo, po šiek tiek knisimosi aš atradau spiruoklę, kuri iššoko, bet jinai prisikabino tokioje vietoje, kad atrodė, kad jinai ten ir turėjo būti visą laiką. Dėl to man nekylo minčių, kad galimai ten iš tikrųjų taip neturėtų būti, bet viena detalė tiesiog, nu, niekaip logiškai kitaip neveikia. Ir aš pagalvojau, gerai, pabandom, gal suveiks. Ir, nu, susikabino. Ir aš net dabar praleidžiu ten visokius kitokius knisimusius, aiškinimusius ir taip toliau, nes buvo tikrai daug, informacijos buvo nedaug, tai pagalvojau, nu, gal kažkas man iš to pavyks. Tai jo, tai kol aš jį galiausiai surinkau atgal, kol skaitinėjau, ką šitas fotoaparatas daro, kokie yra trūkumai ir taip toliau, paaiškėjo, kad pas jį yra toks dalykas, kad pas jį užeina kadras ant kadro. Tai yra, kai tu prasuki juostą pačiam fotoaparatą su rankinėlė, jinai linkus pati ant savęs užeiti ir dėl to gaunasi, kad ne kadras prie kadro, o kadras ant kadro užeina. Tai tam yra atskiras pasirodo numatytas kalibravimo dalykėlis, tai tu atsuki žalią varžtelį, jis apačioje atleidžia tokią nu, plokštelę, Ir tada su raudonu, tu pagal ten, man atrodo, 5 laipsnį, man atrodo, laisvės jis turi, tik ta 90. Tu gali pasukiot ir tada kiekis juostelės, kiekis prasisuka per vieną kartą, jis pasikeičia. Tai čia vėlgi panaudojau kepimo popierių, kuris man antrą kartą taisant fotoaparatus labai gerai pasitarnavo. Aš pasidariau tokią lebandomąją juostelę ir sukinėjau pirmin atgal, įjungus bulbrėžimą ant šviesos, žiūrėjau, kurioje vietoje čia, kaip matosi, kad overlapina. Ir tada suki, kalibruoja. Aha, atrodo kaip ir nieko, atsukia atgal, žiūri vėl nesuina. Tai jo, tai galiausiai aš jį vis dėlto surinkau. Susukau atgal, paskutinis sukimas buvo sekmadienio ryte, kai aš dar pagalvojau, aš labai greitai įlysiu į lęšį, ten man kažkas nepatinka. Ir paskui supratau, kad tuo šviesos diena pasibaigs, o juostelė pas mane nėra labai jautri ir reikėjo kračių varyti. Tai aš viską susukau atgal ant greičio, atvažiavau į senamiestį, pagalvojau gerai, kur čia dabar gražesnį kadrą surasti. Tai kaip praeitą kartą sakiau, kad juodai baltos juostelės būna kaip tyčia labai spalvotose dėžutėse, tai čia yra eilinis pavyzdys, kur ant dėžutės niekur neparašyta, kad ten yra juodai balta juosta, bet ant pačio rulonėlio jau jo, juodai balta. Tai, tai aš susukau tą juostelę į vidų, viskas man ten gerai gražiai susijungia. Kom skiriasi jisai nuo mano seno fotoaparato, kad Čia yra net taškelis, pagal kurį tu nustatai iki kulų nueina juostai, o jau toliau tavo gaidukas viską pats nusuko, tau jau nereikia stebėti pačiam, kiek tu juostos prasukai, tai technologija. Tai va, tai aišku, žiūri fainas jausmas, kai vaikštis su to fotoaparatu ir žiūri pro tą langelį apatę ir mastai ten kokį miestą ar dar kažką. Tai aš turėjau sekundės paniką, kai supratau, kad aš lęšį susukau atgal, bet aš net nepatikrinau, ten fokusavimas nenuėjo ar dar kažkas. Nu, bet... Žodžiu, nu, bet tikiuosi, kad ten nieko labai stipriai šiandien sujaukau. Jo, bet buvo labai smagu, kad vat ir kadrų skaičiukas, kurį aš sujaukiau visiškai netyčia, vat atsileidus į spiruoklę, buvo būtent skaitliukų sukimasis. Tai va, ir galiausiai va, iššoko man raidytą K, kad juostelė pasibaigė. Pasibaigė, na, tik po to, kai aš pamačiau, koks buvo gražus saulėlydis, nu, bet ant juodai, bet tos juostelės net ir nesimatytų labai stipriai. Tai va, tai tą patį sekmadienį nuvariau į foto Kaune, palikau juostelę, paklausiau, ar spės padaryti per savaitę, man pažadėjo, kad spės padaryti, nu, dėja, penktadienį, ten apie popiet, vidurį dienos parašiau, apie trečią tipo ar turit, sako, nu, sorry, tipo kitą savaitę, nu, tai žodžiu, antrą kartą aš jūs maitinu pusryčiais ir sakau, jo, vat rytoj bus, jau čia viskas gerai, tai žodžiu, jo. Nes iš pirmo fotoaparato dėja juostelės nuvažiavo į kitą laboratoriją į Vilnių ir, kiek žinau, irgi dar nebuvo išryškintos. Tai aš dabar sėdžiu ir laukiu 3 juostų. Man yra labai įdomu. Tai va. Tai jo, tai čia aš pačiu padėjau savo rezultato nuotraukas, jeigu aš jas turėčiau, bet dėja aš jų neturiu. Tai va. Ar turit kažkokių klausimų? Ačiū uždėmesi. Visi apšalė, tikriausiai. Ir visas mechanizmas visi pilnai mechaninis yra, ne? Visi prasukimai, visi stopai ir tuo labiausiai išlaikymas irgi, nes kiek suprantu, jisai turi išlaikymą ten kažkelių sekundžių, ne? Tai grubiai kažkur tai kažkoks energijos rezervuaras, spiruoklė stovi ir tas, bet wow. ten kairiai toj pusėj, va toj palašą suksu atgal, yra the no-go zone.
Nes jeigu aš būčiau, pala, kur aš čia kažkur geriau matęs, bet čia, jeigu aš būčiau šitą va išlaikymų būgnelį sujaukus, čia būtų visiškai galas, nes tu turi sėdėti ir susakutant su metronomu, vas neskaičiuot, kiek tas išlaikymas. Ir aš, pavyzdžiui, nesijaučiu pakankamai savim pasitikinti po 12 metų fotografijos, kad atskirčiau 1000 išlaikymo nuo ten 1,5, pavyzdžiui, 1000 išlaikymo, tai aš jau šito vietu tiesiog... Nelindau į tą pusę, išskyrus ten poros varštelių, kurie į patį rėmą prisisuko, bet meldžiausi, kad ir nereikėtų man ten lys, nes ten man buvo baisiausia dalis. Dešinė pusė buvo visiškai mechaniška, spiroklės ir karampleričiai, ir ten galima buvo vaikščioti pirmin atgal ir tiesiog žiūrėti, ką su ko jungiasi. Nu, čia palyginimui atrodė finia, nes nereikėjo ten tikrai sudėtingų dalykų daryti, bet ir šitie nebuvo paprasti, nes kol aš viską išsiaiškinau, Tai jo, tai reikėjo šito vietoj pasiaiškinti. Matau, Marijos klausė, prie kadrų kirpimo jėstelėje? Keturi, galėjo būti daugiau iš tikrųjų. Labai nepatogu, nes tu tik įsijauti ir tau juostą pasibaigė. Tai jo, šitoj kirpimo jėstelėje yra 4 kadrų. Ir objektyvų žiedų sutapimas buvo klausimas, ar ne? Pažiūrė. Aš paskutinis. Jo, matau, Mariaus klausimą. Aš gal nelabai suprantu klausimą, Mariau. Ai, ne, šitų man tep nereikėjo. Šitas buvo biškiai šviežesnis tepalas, tai jo ten buvo dosniai ir dalinai dėl to ir užaugo pilėsis, iš tikrųjų, kad jie buvo ten net biškiai per daug. Gal ką reikėjo paminėti, aš dar diafragmos lapelius valiau, bet jo, nes jie buvo grinai, vat, ką man vyrukas pardavinėdamas pasakė, kad jos reikėtų pravalyti, tai buvo spirito vuniuose. Nu, va, tik tokią nuotrauką turiu su Kauno pilimdėje, laukiau, kol ateis iš lavos, nes šiaip turėtų būti. You are now unmuted. Čia nuotrauką. Ai, nu gerai, atsuksiu atgal, soli, va, jo. Man čia sufleruoja, kad aš nusišneku. Aš Kaune tik 2 metus gyvenau, kai jūs noriu. Tai va, ne, gedimas buvo tame, kad užuolaidėlė užstrigo viduj ir man bandant pakelt ir pažiūrėt, kur jinai ten stringa, nes man jau pasibaigė variantai, ką dar galima buvo pajudinti, jinai viduj atšoko. Mano buvo spėjimas, kad fotoaparatas galbūt prieš daug metų buvo kritęs, nes pas jį ant šono čia nesimatys, bet yra įlenkimas pačiam tam liume. Tai mano spėjimas buvo, kad dėl to jinai ir užstrigo tą užuolaidėlę. Tačiau, kol aš bandžiau tą visą sistemą pakelt, viduj besilaikiusi kažkia spiroklė atsileido ir aš pati sau susikūriau papildomų problemų. Tai... Problema, ne, nebuvo spiruokliai, bet taip vėliau buvo ir spiruokliai.